Dar vienas akcentas, galbūt pasižiūrėti į istoriją ir ko pasimokėm iš praėjusios metų krizės, tai dar čia norėčiau akcentuoti gyvenimo ciklo fondus, kad šiai dienai juos turime, ko neturėjome prieš gerą dešimtmetį, 10-12 metų. Čia yra Lietuvos mokslininkų atliktas tyrimas, kuris rodo, kaip 8 metais judėjo žmonės, kaip keitė pensijų fondus, akcijų rinkos buvo pasmukusios labiausiai. Tai buvo dėl pradžia ir akcijos buvo pačiame, sakykime, dugne iš to laiko perspektyvos. Tai tuo metu reikėjo keisti pensijų fondus, reikėjo daugiau užsipirkti akcijų arba pasididinti investavimo riziką. Iš keitimų, kad keli tūkstančiai žmonių tiek jaunų, tiek vis dėlto elgėsi priešingai ir praktiškai didžioji dalis, maždaug negu pusė jų, kuomet buvo akcijos dugne, pačiam žemė, jie fiksavo nuostolį ir keitė į tą pensijų fondą, kuris investuoja mažiau į akcijas. Nors tokiu metu reikėjo elgiai. Ir atitinkamai tam pačiam tyrimui yra panalizuota, kad ta žmonės darė, kuomet ir akcijos buvo pike, ne, kitais laikais buvo prieš tam tikrus pasmukimus, tai reikėtų iš akcijų tuomet išeiti, jos kyla, visi nori jas rinktis tuos fondus ir to didinasi akcijų dalį prieš pat akcijų piką ir priekį esantį smukimą. Turint iš šios dienos perspektyvų, tai iš tikrųjų matome, kad žmonės minimaliai keičia pensijų fondus. Žmonės tame pensijų fonde, kuris jiems priklauso pagal amžių. Ir tai reiškia, kad jauni žmonės akcijas, ir aš tikiu, kad pasinaudosim trumpalaikiam, tikėkimės galimybę ir ilgų laikų iš to išlosi šitų pasmukimų karo, o vyresnių žmonių turtas yra ženkliai saugiai instrumentuose ir ypač tas svarbu žmonėms prieš pensinį amžių, kurie jau turi sugnėjį didesnį turtą. Ir tada, jeigu judame toliau, tai galbūt tie tokie mai bandėm čia su kolegom aptarti, kokius galėtumėm išskirti, ko mūsų kiekvienų, kaip pensijų kaupimo bendrovės, mūsų klientai. Tai klausimai, kuriuos girdim, yra šie, ir gal labai trumpai, jeigu įmanoma, tai kaip apsaugoti savo pensijų kaupiamas lėšas, tai gaučiau tą akcentą, kad visi griežti reikalavimai, kuriuos iš šiol jie yra išlikę, tai yra ir dalyvų turtas atskirtas, ir jis vykdomas, ir sprendimai priimami analizuoja susidariusią aplinką, tai iš tikrųjų tie visi griežti reikalavimai ir Lietuvos banko išlikusi ir čia niekas nepasikeitęs. Ir tiesiog grįžtu prie to, kad geriausia apsauga arba galbūt tas dalykas yra tai, kad mes kauptumėm tame pensijų fonde, kuris mums priklauso. Tai jauni taip bus pasmukimų, juos išnaudosime, vyresni, turime savo lėšas, kaupdami juos, tuose pensijų fonduose situuoja mažą dalį akcijas, o didžiąją dalį vyriausybių vertybinis popierius. Aš manau, į antrą klausimą jau atsakiau eigoje, bet tiesiog mūsų rekomendacija tame fonde, kuriame priklauso, ar keisti konservatyvesnį, ar nu, jei žmogus supranta ir yra, jaučiasi tikrai finansiškai išprusęs ir supranta galimas pasiekmes, tokia galimybė yra. Bet pagrindinė mūsų žinutė, kad kaupkime tame pensijų fonde, mums priklauso pagal amžių. Ar verta nukritus akcijų kainoms ir toliau mokėti įmokas į pensijų fondus? Į trečią klausimą įdu, tai iš tikrųjų tikrai, nes kuomet ateina dabar mūsų nauji pinigai, tai yra kiekvieną mėnesį pervedam savo dalį, naują dalį įmokų į savo paskaitą, tai tie pinigai yra investuojami iš karto. Jie yra investuojami į pigesnės akcijas, į nukritusias, į nukritęs, kurių vertės yra pasmukusios. Tai tų trumpalaikių tokių galimybių ir investavimas
ilgų laikotarpių turėtų duoti, ir naudą. Ką daryti su kaupimu pensijai, staiga netekus pajamų, tai reikšmiškai reiktų savo ilgalaikių tikslų nepamiršti, ir jeigu pinigus kaupiam pensijai, tai tuos pinigus ir savo pensijai, nes anksčiau ar vėliau situacijos, kaip matom, pasikeičia, ir, o pensijos tikriausiai sulauksim visi ir papildomų lėšų tiesiog kaupti pinigus lėšas toliau. O jeigu neko pajamų, ypač kuomet kalbama apie antrą pakopą, na, tai tiesiog tada ir neperi pensijų fondą. Tai tuo metu, kol žmogus neturės pinigų, jis neperas. Jeigu išsakoma apie trečią pakopą, apie gyvybės draudimą, tai šitoje vietoje nu, tiesiog būtų idealu, kaip įmanoma panaudoti galimybės, kuomet ir pinigus stengtis investuoti periodiškai, kuomet lėšų, kuomet akcijų rinkos, kuomet finansų kimus. Ir ar tiesa, kad rinkoms krentant jau to ateityje tik išloš? Tai jeigu mes norim kalbėti faktais, tai mes turim pažiūrėti istoriją. Istorija rodo, kad po pasmukimų vis tiek ilgų laikotarpių akcijos generuoja gražą. Dauguma jaunų žmonių šiai dienai turi sukaupę lyginai nedaug savo sąskaitose. Tai jau tų sukauptų pinigų turtukimas, jis skaitinė reikšmė nėra toks didelis, o užtogus jaunas kaupia periodiškai ir pasinaudoja tomis galimybėmis, kurios dabar yra tikrai remiantis faktais ir istorija, žmogus turėtų ilgoj perspektyvoje išlošti. Tai būtų tiek. Tavęs negirdime. Tai keliaujame tur. Girdime. Ir sakiau, ir dabar suteikiu žodį Tomui Bakučiui, Svedbank investicijų valdymo fondų valdytojui, kuris pristatys tos krizės, žiūrint į istorinę perspektyvą ir kaip pasisekonams su jomis susidoroti. Tai Tomai, žodis tau. Tai laba diena visiems, tikiuosi girdite gerai. Tai gyvenime ir finansų rinkose besitęsia įtemptam laikotarpiu, tai norėčiau pirmiausiai iš fondų valdytojų pozicijų pasidalinti, kaip mes vertiname nuosmukius finansų rinkose, kaip mes jiems ruošiamėms ir galų gale, kaip mes elgiamėms nuosmukiai iš tikrųjų ateina, ką ir matome dabartiniu metu. Tai pirmiausia, jeigu pažvelgiant į 20 metų finansų istoriją, iš tikrųjų matyti, kad tų nuosmukių mes tikrai turėjome, galime konstatuoti faktą, kad tai yra tikrai pasikartojantis reiškinys. Susidūrėme ir su pasaulinė finansų krize, ir su pietų šalių krize, turėjome Brexit procesą, taip pat ir virusų sukeltų rinkų sviravimų ir protrūkių, turėjom SARS kiaulių gripą, ebolos protrūkį Afrikoje, tai galima sakyti, kad ekonominių ir finansinių priežasčių sukeliavimai rinkose yra gerokai didesni, tai jeigu grįžtume į pasaulinę krizę, tai pasaulio akcijų indeksai, tarkim, vidutiniškai nukrito 10%, panašiai per pusantrų metų laikotarpį. Tuo tarpu, žvelgiant į virusų sukeltus sviravimus iš dabar perspektyvos, tai ko gero netgi grafike juos būtų sunku žvelgti, tai pasmukdavo apie 10%, o atsistatymas trukdavo kelis mėnesius. Visgi, sakykime, šis nuosmukis keltas koronaviruso protrūkio tikrai buvo didesnis, yra išskirti, kad finansų rinkos smuko ypač greitai. Ir vertus, taip pat šis nuosmukis ir precedento neturinčiais paketais iš vyriausybių ir centrinių bankų, apie tai daugiau papasakos mano kolega Paulius. O aš visgi norėčiau grįžti prie sviravimų ir akcentuoti keletą dalykų. Globalios rinkos visada atsistato po tokių nuosmukių. Tai jeigu vėlgi pasaulinės finansų krizės pavyzdį, tai prieš koroną
sakykim, nuosmukį, tai rinkos faktiškai prieš tai buvusi aukščiausia taška 2007 metais, galima sakyti, du kartus. Antras dalykas, kad jeigu būtų spekuliuojama kiekvienu atveju ir dėl kiekvieno nerimo sukeltų sviravimų, kainos kris, tai iš tikrųjų būtų didžiąją dalį būtume neteisus, nes ką įrodo statistika, kad geriausią grąžą pasiekia būti fondų valdytojai, kurie investicijas laiko ilgą laiko tarpą ir nespekuliuojančiais sviravimais. Ir trečias akcentas yra tas, kad būtent pensijų investuoja ilgam laikotarpiui ir yra tie dalyviai, kurie gali toleruoti trumpalaikius sviravimus. Žinodami, kad rinkos ir ekonomika vystosi čia pakilimo fazė, seka nuosmukio fazė, tik ir iš anksto yra labai sunku prognozuoti, kada tai nutiks ir kas bus priežastis. Ir taip pat žinodami, kad nuosmukiai yra pasiruošantis, tai mes iš tikrųjų šitiems sviravimams jau ruošiam iš anksto ir mes fondų valdytojai kaip konstruojame pensijų valdymo strategijas. Tai vėlgi norėčiau išskirti tris tokius pasiruošimo aspektus. Tai kaip Tadas ir minėjo, kad darome gyvenimo ciklo fondus ir būtent mes valdydami fondus periodiškumu mažiname rizikingų aktyvų dalį ir didinau rizikingų aktyvų dalį tuose fonduose, kurių dalyviams išmokos iš pensijų fondų artėja. Taigi, kad sutiktume sviravimus rinkose, tai iš tikrųjų šie fondai sviruoja mažiau negu jauniausių pensijų dalyvių pensijų fondai, kurie iš tikrųjų gali toleruoti didesnę riziką. Tai mes išskaidome fondų turtą pagal turto klases, pagal geografinius regionus, pagal sektorius. Taigi, kaip ir matome šios krizės metu, atskirionai paveikiami nevienodai, taip pat kaip ir sektoriai, tai labiausiai nukentėjo avialinijos, turizmo sektorius, tuo tarpu informatinologijų ir sveikatos sektorius, iš tikrųjų šie du sektoriai liokai mažiau paveikti. Tai ir trečias dalykas, kad tai būdami dideli ir ilgo laikotarpio investuotojai, taip pat investuoja į kilnojamo turto fondus ir privataus kapitalo fondus. Ir po šį investicijų dalis yra mažai koreliuojanti su finansų rinkom, bet nesviruoja su jomis kartu ir tai taip pat su pensijų fondų sviravimus. Tai toliau norėčiau tęsti, vis gyravimai finansų rinkose įvyksta ir kai susiduriam su, tai fondų valdytojams yra labai susiprisiminti ir tai yra metas iš tikrųjų atsigręžti į ilgalaikio investavimo. Tai yra būtent tas metas, kada reikia šitomis idėjomis vadovauti. Pirmiausiai, ką mes darome, tai mes išlaikome esamų fondų rizikos lygį. Tai yra, kad kai finansų rinkos pradės atsisakyti, kad būtų išlaikytas tas pats riziko ir fondų vertės auktų kartu su atsigaunančiomis rinkomis. Ir buvo minėta anksčiau, kad mažieji investuotojai padaro tą klaidą, galbūt dėl psichologinės įtampos, kad žemiausiame taške yra rizikingo aktyvų dalis. Ir tuomet jau, kai rinkos atsistatinėja, jų poreikiai gerokai lėčiau ir taip iš tikrųjų neišeina išnaudoti to ilgalaikio finansų rinkų potencialą. Antras svarbus aspektas tai yra testinumas, kadangi pensijų fondai periodinės įmokos, tai būtent šios įmokos yra išnaudojamos nupirktų akcijų. Ir šiame etape iš tikrųjų yra svarbu viską daryti nuosekliai ir tai ilguoju laikotarpiu padeda užtikrinti tvarę ilgo laikotarpio grąžą. Ir trečias turbūt aspektas yra, kad visgi svarbu prisiminti, kad remiantis ilgalaikę statistiką finansų rinkos auga 8, kitais duomenimis 10% kasmetiškai, tai būtent svarbu vadovautis
prieš tai paminėtais dviem principais, laikyti rizikos lygį ir investuoti periodiškai, kad iš tikrųjų išnaudotumėm tą potencialą. Tai, ne, tai yra pagrindinės gairės, kuriomis valdytojai vadovaujasi svyravimų metu ir kuriomis mes tikrai planuojame šių gairių planuojame laikytis ir dabartinio nuosmukio. Tai baigdamas dar kartą norėčiau akcentuoti, kad svyravimai yra tikrai pasikartojančio pobūdžio, didesnių ar mažesnių nuosmukių neišvengsime ir ateityje. Tai mes jiems ruošėmės jau formuodami investicinių fondų, investicinių pensijų fondų valdymo strategijas. Ir visą laiką žiūrime ilgalaikę perspektyvę, perspektyvėms tos strategijos ir manome, kad tai iš tikrųjų yra tikrai raktas į tvarę fondų gražą ilgojų laikotarpį. Kas tiek ir ačiū. Ačiū labai Tomai ir žodį noriu Pauliui Kabeliui, SEB investicijų valdymas investicijų vadovai, kuris papasakos, kaip centriniai bankai ir ko ėmėsi skelbstinti ekonomiką. Tai, Pauliau. Sveiki visi. Tai, kaip ir minėjau, ir gal pagrindinius akcentus sudėliosiu apie valstybių fiskalinės ir monetarinės priemonės, kurių buvo imtasi pastaruoju metu, tikriausiai esate girdėję, bet įsitikinam, kad ypatingi laikai, ypatingų sprendimų ir panašu, kad reikavimas visi politiniai dalykai buvo atidėti šoną ir visi suprato, kad yra vienas tikras priešas virusas COVID-19 ir visi vieningai labai greitai tokių sprendimų, kurių anksčiau neteko matyti. Tai dviemas mastas tų priemonių priimtų, kitas dalykas jų greitis. Jeigu pradėsim nuo fiskalinių priemonių, tai yra ekonomikos skatinimo priemonės tokios kaip na, mokesčių mažinimas ar išlaidų didinimas, tai iš tikrųjų matome, tarptautinio valiutos fondo duomenys surinkti pastarokie buvo priimti sprendimai, priemonių paketai fiskalinių. Tai dydį sudaro nuo šalių BVP, tai tokios šalės kaip Vokietija, didžiulės ekonomikos, jų skatinimo priemonės siekia apie 10% nuo BVP piniginiai išraiška. Tai vien tos tamsios šalis sudaro beveik trečdalį pasaulio ekonomikos. Galim tik įsivaizduoti, kokio tai masto priemonės yra. Tai kitos šalis jau tų priemonių įgyvendino. Vienas dalykas, kad jos yra mažiau pajėgios tą daryti. Kitas dalykas, kad situacija gal nėra tiek bloga dar. Matom, kad ta pati Italija, kuri tikrai labiausia viso šito viruso, kaip pasakyti, jėga ir žala, tai jinai, na, jos rytis yra gana prasta, tai jinai apie procentą nuo BVP fiskalinių priemonių. Bet kaip įprasta, JAF yra toj priekiniai sėjai prie vairo, kalbant apie pasaulio ekonomiką, visuomis jis krypsta čia. Ir šiuo metu su Italija tikriausiai tai yra labiausiai viruso veikiami žydiniai, kitur situacija arba kažkiek jau gerėja, arba dar nėra tiesų. Tai JAF veiksmų buvo itin laukiama ir na, trilijonų skatinimo priemonių paketas buvo patvirtintas irgi labai greitai. Tai na, kai kurios iš priemonių nebuvo kažko ypatingos, tiesiog buvo jų mažintas, bet suprantant, kad karantinas paveikė namų ūkį ir įmonė, tai na, buvo tokių priemonių, kurių senai buvo imtasi ekonomikai, tai visų pirma, namų ūkiai, 300 milijardų, net 3000, kaip matote, skaidriai, 300 milijardų JAV dolerių buvo
bus skirta vienam ūkiams, ten skaidosi smulkiau, skirtingas paramos programas, bet, na, žodžiu, kiekvienas dirbantis gaus po 1200 dolerių, vieną vaiką 500 dolerių, žodžiu, gana reikšmingos sumos išgyventi, na, kelias. Kitas dalykas, labai reikšminga parama verslui, tiek vidutiniam, tai yra, na, ir paskolos, ir gal paskolų mokėjimo atidėjimai, tai na, visos šios priemonės Amerikoje skaičiuojama, kad įprastom sąlygom turėtų apie 5% poveikį BVP. Tai natūralu, kad šį kartą tai tik sumažins kažkiek augimą, be abejo, negali būti kalbų. Ir aišku, viskas labai priklausys, kiek truks visa ši nelaimė, galima sakyti, kiek ta viruso pandemija truks, kada pradės mažėti tų atvejų, tai bus tikrai labai svarbus veiksnys, nes kol kas yra didžiulė, bet nu, be apie pusę metų ar metus, jeigu tai ta situacija tęstų, būtų nepakankama, bet trumpesniam laikotarpiu, kalbant apie mėnesį, pusantro, tai yra vis dėlto žengta. Tai valstybių veiksmai buvo tikrai ryštingi, nematyti. Žiūrėsim toliau apie centrinius bankus, tai centriniai bankai irgi buvo kaip niekad aktyvus. March Madness, jeigu teko girdėti, tai čia tokia analogų NCAA, Amerikos studentų krepšinio lyga, kur per 2-3 savaitės kovą keturių komandų išrenkama čempionas, žaidžiant kiekvieną arba kas antrą dieną, tai labai reiškinys vyko ir centrinių bankų pasaulyje, nes kiekvieną dieną ar kas antrą buvo irgi primami labai ryštingi sprendimai. Nematyti anksčiau, jeigu seniau būdavo kalbama apie kiekybinio, tai yra, na, obligacijų, pavyzdžiui, supirkimo programas, kiek šimtų milijardų, tai Fedas, JAV centrinis bankas pasakė, kad praktiškai programa yra neribojama, kiek reikės, tiek pirksim. Palūkanos mėnesį buvo nukirptos 0,5%, nors dar tuo metu buvo abejojama, ar apskritai nukirps greičiausiai 0,25%, bet nukirpo 0,5%, dar po 2 savaičių, nu, dar procentą iki nulio, tai reakcija buvo labai greita. Europos centrinis bankas bežiau priemonių, nes per nuo praeitos didžiosios finansės per 10 metų nesugebėjo išsukti ekonomikos ir neturėjo tos prabangos, kad pradėti kelt palūkanas, tai mes jau visą tą laiką buvom neigiamų palūkanų zonai, tai kur toliau tas palūkanas mažinti, tai, bet vis tiek buvo paskelbta apie na, obligacijų supirkimo programas, kas leis palaikyti žemą skolinimus tiek valstybėms, tiek įmonėms, žemą skolinimą. Tai irgi yra labai svarbu. Tai tikrai be precedenčiai, jeigu taip apibendrina tiek valstybių, tiek centrinių bankų, kas tų veiksmų efektas greičiausiai pasimatys šiek tiek vėliau, nes na, gali duoti 1000 ar 10 000 eurų dabar, kol kas tiesiog nėra, kaip jų išleis. Tas poveikis turėtų pasimatyti, jeigu kaip tikėtina, virusas bus pasitraukęs, gyvenimas grįš į įprastas vėžes, žmonės grįš į darbus, įmonės atnaujins savo veiklą, tai vertinimo priemonės. Tai, kad žmonės galbūt nepraras darbų, į ką metu skiriama ir prieš porą dienų ir Europos Sąjunga priėmė šiur paketą tokį sūrę pavadintą, kuris yra 100 milijardų dydžio paketas, skirtas, tai tariant, išlaikyti nedarbo lygį nedidelį. Įmonė, individualiai dirbantis asmenys gaus paramą, kad na, mėnesių du, nors ir, kaip sakant, veiklos, galėtų išlaikyti savo darbo vietose, nes na, ir mūsų finansų ministras irgi tą minė, kad kai poros mėnesių ekonomika ir gyvenimą grįžti normalias vėžes, kad jis grįžtų ne su 20% tarkim nedarbo lygį, O aišku, nerealu, kad jisai ištiktų toks, koks buvo, bet kad jisai būtų neženkliai padidėjęs, nes tada atsigavimas būtų na, kito greičio. Taip, antras ketvirtis pasaulyje tikrai bus baisus, grįžtam apie
JAV ekonomikos susitraukimą, galbūt 10% per ketvirtį, bet tikim, kad ta atsigavimo ekonomikos, na, kreivė, jeigu ne V formos, bus tai bent jau U, kad, na, nes daug kas kalba apie 30-29 metų praeito šimtmečio depresiją, tai stebint ryštą valstybių ir centrinių bankų vadovų, na, kol kas tikėtina, kad išvengta, tai, na, tai dar tik tais patvirtina Tomo išsakytas prielaidas ir patarimus tokius, kad reikėtų žiūrėti, kiek įmanoma tokia sudėtinga situacija, rinkos turėtų atsitiesti ir akcijų rinkos turėtų toliau kilti po šios korekcijos. Ačiū, Pauliu, labai dalį. Ir keliaujame toliau ir noriu pakviesti žodį Vaidotą Rūką, NVL Asset Management investicijų valdymo padalinio vadovo, kad jis apie mūsų investavimo tendencijas ir kokios gilau perspektyvos. Vaidotai. Sveiki visi. Kolegos Tomo mintį apie fondų investicijas yra investuojamos saugiai siekiant išvengti rizikos. Vienas iš punktų buvo tai, kad pensijų fondų yra skaidomos investuojant tiek plačiai per pasaulį skirtingus sektorius. Ir be abejo, kiekviena investicijų turi savitą investavimo strategiją, tačiau bendri bruožai visų bendrovių išlieka tikrai tie patys. Tai pirmas punktas yra, kad visos bendrovės didžiąją dalį savo investicijų yra paskyrusios didžiausiams valstybėmis, skaitant JAV, Vakarų Europą ar Japoniją. Tačiau jų įdomesnė kita detalė, mano nuomonė, kaip pensijų fondų investicijos pasiskirsto per sektorių. Kadangi neturime mes kiekvienos tiksliai investicijų bendrovės išskaidimo, tačiau galime žinoti, kad pasaulio akcijų indeksas susideda iš skirtingų sektorių ir pensijų fondai daugiau arba mažiau spindi pasaulio investicijų indeksą. Taigi svarbi detalė yra tai, kad didžiausia sektorius, kuris yra pasaulyje, yra informacinių technologijų bendrovių akcijos, tai didelės dalis sudaro telekomunikacijų bendrovių akcijos. Ir joje sumoje telekomunikacijos plus technologijos sudaro maždaug penktadalį pasaulio akcijų vertės. Kažkuria prasme tai turėtų būti panašu ir fondų investicijose. Taigi šios sektorių bendrovės be abejo gali susidurti su laikinu vertės nukritimu, tačiau konkrečiai šis virusas technologijų bendrovėms, telebendrovėms, negalima sakyti galbūt, kad padeda, bet tikrai ne, nes poreikis technologijoms, telekomunikacijoms, vien tai, kad mes metu naudojame Zoom programėlę, kartu komunikuoti, tai parodo, kaip yra svarbu ir palanku šio sektoriaus bendrovė. Antra, dar ketvirtadalį mažiausiai investicijų, pasaulio akcijų vertė sudaro gynybiniai sektoriai, tai tokie kaip sveikatos apsauga, maisto produktai, gamyba arba komunaliniai patarnavimai. Vėlgi, šio sektoriaus bendrovių akcijų kainos taip pat gali laikinai nuvertėti, net ir viruso plitimo metu, pandemijos metu, šis jau dirba pilnu pajėgumu, kad palaikytų tą cirkuliaciją ir apskritai žmonės pamaitintus ir tarnautus. Taigi, netgi apie pusę pensijų fondų investicijų labai tikėtina yra investuota tarsi telekomunikacijas, o kita dalis yra gynybiniuose, taigi
Taip, virusas paveiks vertės, paveiks dalį bendrovių, galbūt kai kurios ir jų nesulauks rytojaus, tačiau platus sektorinis imas investicijose leidžia išlaikyti tą vertę ir ypač ta ekonomika ir gyvenimas grįš į vėžes. Tai šių bendrovių tikrai atsistatys ir galbūt netruksim pamatyti ir naujas aukštumas. Taigi, o kalbant apie perspektyvas, tai galima pasinaudoti kitą skaidrę. Aš tikrai nesu nei ir tas orų prognozes gal palikime orų prognozuotojams, tačiau aš labiau linkęs žiūrėti į praeitį, į tai, kas buvo. Ir remtis istoriją. Ir kuo ilgesnė istorija, tuo patikimiau galima sužinoti, kas gali nutikti finansų rinkai. Pačią ilgiausią istoriją yra paskaičiavęs Robertas Schilleris, ekonomistas, ir jis yra pateikęs JAV jų grafiką ir gražas nuo 1870 metų. Ir jeigu pažiūrėtumėm, bet 30 metų periodą investicijų. Tai yra namas laikotarpis, į kurį reikėtų orientuotis pensiją kaupiančių dalyviams. Tai bet kuris periodas 30 visada buvo pelningai. Nesvarbu, ar tai buvo nutikusi depresija ar pasauliniai karai, bet kuris periodas 30 buvo pelningas. Žemiausias skaičius, kuris yra fiksuotas, yra 2 kiekvienais metais, didžiausias 11%. Tačiau jeigu istorija gal ir nesik, tačiau rimuojasi, tai turėtumėm ir mes net ir nuo šios akimirkos kažkokio tai vidutinio skaičiaus, tarp 8-9% vidutinės gražos per labai ilgą laikotarpį. Tačiau išvengdami ekstremumų. Todėl, kad Lietuvos pensijos pasiremia gyvenimo ciklo fondais, todėl patys didžiausi sviravimai periodo pabaigoje yra išvengiami dėl saugesnių. Taigi, net ir konservatyviausių grožėje turėtumėm aplenkti ir vadinasi, pasiekti tuos tikslus žmonėm. Lėšas bei aplenkti infliaciją ilgoj laikotarpiu. Ačiū. Tai ačiū Vaidotai labai. Ir mane informavo, kad dar Aviva fondų valytojas Šablinskas irgi norėtų papildyti Vaidotą. Petrai. Taip, Petrai. Kažkokie trukdžiai, Petrai. Tai gal tada dar pabaigoje Petrai galimybę pasisakyti, jeigu atsiras garsas pas Petrą. Tai einame prie klausimų ir atsakymų. Aš dabar vis jau įjungiu garsiakai ir galėsite užduoti klausimus. Kai kuriems aš taip Vytautai iš BNS. Labai diena, dar kartą norėjau paklausti, dalis ekonomistų sako, kad viena iš krizių galėtų būti infliacija, ar šis faktorius atsispindi jūsų prognozijose, žmonių santaupos tiesiog koks. Aš biškai labai atsiprašau, gal būtų čiučiut galima garsiai labai prastai girdžiu. Atsiprašau, taip, gerai, pakartosiu, ar girdite? Taip, dalis ekonomistų sako, kad viena iš krizės pasiekimų galėtų būti infliacija, kaip tas faktorius atsispindi jūsų prognozėse, kaip tai dėl to, kad žmonių santaupos. Ačiū.
Aš manau, čia valdytojams daugiau klausimas, tai kurie drąsiausiai tas papildys po to. Galiu gal savo dalį tiesiog truputėlį pratesant apie centrinių bankų veiksmų, kad taip yra baiminamasi, kad toks pinigų kiekis rinkose galėtų hiperinfliaciją, bet to paties buvo baiminamasi ir 2010-ais, kai centriniai bankai pūtė savo visus kelis kartus, bet kaip matėme, infliacija buvo artima 2% visą šį laiką, o Europos mažo, kaip pasakyti, mažo konkurencingumo ir niekaip keičias ekonomikos, niekaip nesugebėjo infliacijos aukščiau 1% pakelti. Infliacija, tarkim, jeigu jinai būtų sveikam lygi 2, 3, 4 gerą poveikį, tiek reikštų iš tikrųjų, kad na, ekonomika veikia, kad priemonės mesti pinigai rinkas veikia, jie pasiekė vartotojų gamybą, grįžo, žodžiu, tai būtų na, toksai geras indikatorius, kad priemonės suveikia. Be abejo, jeigu per tarp infliacija būtų nesuvaldyta ir jinai priartėtų gal ženklio skaičiaus, tai jau būtų problema, taip, kad realus pensijų dalyvių turtas, na, jam iškiltų grėsmė, kad jo perkamoji galia mažės, bet turint omeny pastarų 10 metų, manau, kad tas yra gana mažai tikėtina. Mes kaip labai didelės rizikos. Visų Pauliaus atsakymą, kad vėl pasikartosiu kaip mirakulas, nes tikrai nežinau, ar bus infliacija ar susideflacija, tiek vienas scenarijus, tiek kitas jis yra realus. Tai infliacinių scenarijų investicijos į akcijas nausia vieta išlaikyti vertę, o galbūt viena geriausia. Tai net jeigu bus jie, tai atitinkamai taip pat jos savo pelningumą infliacinių laikotarpių. Taigi, tik na, akcijos konkrečiai nėra pati blogiausia vieta bus infliacinių laikotarpių. Taip, kitas klausimas. Ar dar turėsim klausimų? Iš 15 Megūrinienė, tai Šmegavičienė. Noriu paklausti šiek tiek apie statistiką, ar galėjau daugiau praplėsti, nes minėjote, kad prieš pensinį amžiaus fondas buvo 5-6%, o jauniausioje amžiaus grupėje apie 17%. Tai šiek tiek detaliau norėtųsi bendro kritimo, tada pagal nuo iki prieš pensinio amžiaus ir pagal fondus nuo būtent pagal amžiaus grupės, ar galėtume čia tiek daugiau statistikų. Ir tada, gal pabandysite. Jo, gal tada šiek tiek aš pakomentuosiu. Tai jeigu pirmiausia įsivaizduoti tą gyvenimo ciklo fondų mūsų strategiją, tai ją traktuojame, kad žmonėms iki 100% arba rizikingiausia, tiems, kuriems grubiai yra iki 45 metų amžiaus. Tai va, tie žmonės, kurie yra, sakykime, pačio jauniausio amžiaus startuojantys darbo rinkoje iki 45, tai iš esmės jų va, toje kategorijoje grąža buvo, kaip čia pasakyti, pati kritimas buvo didžiausias, tai tie vadinami 17%, kuriuos mes minim, tai tame sektoriuje ir atitinkamai tada, jeigu mes judame, kad nuo 40 metų palaipsniui, dar likus 20 metų iki pensijos palaipinama rizika, tai atitinkamai tos
tos dvi, trys likusios, kad mažėjo palaipsniui mažiau ir tie, va, kas yra, reiškia, jau išmokų fondas pensiniame amžiuje, tai va, tų pasmukimas yra 5, va, apie 5%. Tie žmonės, kurie yra prieš pat pensinį amžių, tarp 60-66 metų, 6%. Na ir tie, kurie yra tarp 45 ir 60, jų yra sviravimas tarp apie 15% ir 6. Tai tikrai, kas yra svarbu vyresnio amžiaus ar prievencinio amžiaus žmonių, arba jau tie, kurie ateina į išmokų fazę, sumažėjo lėtesniu tempu ir jį galima dėlioti apie 3 kartus, tas tempas yra lėtesnis. 19 versus 5. Tai mes dar pasidalinsim jūs negavęs pranešimu spaudai, kur matysite jūs konkrečiai skaičius, procentus. Ir dar gal turite kas klausimų? Ar dar turėsime klausimų? Dalius Siminas, verslo žinios, jeigu galima. Taip, dar. Buvo įsiminta, kad paramos mokės rinka, kada būtų tikėtinas tas nuostolių laikas, realus būtų, nes, kaip žinom, akcijos kada tos pensijų fondų vertės pasiektos vasario ir atsistatyti? Tai galbūt aš pasakysiu ir priminsiu, ar ne, kad ta analogija remiantis ankstesnių virusų protrūkiais mes prognozuoti iš tikrųjų negalime, nes rinkos smuko ir gerokai mažiau, o atsistatymas truko 2-3 mėnesius. Jeigu žvelgtume ar ne į finansinės krizės, tai atsistatymas truko 5-6 metus. Tai esmė yra tame, kad turbūt ne čiame sudėtinga tiksliai įvertinti ir yra labai platus spektras. Kokia gali būti realybė ekonomikai. Šalia iš tikrųjų dar precedento neturi skatinimo, patei prognozę tikslę padaro, na, prognozuoti tiksliai pasidaro sudėtinga šituo atveju. Tai reikia tikėtis, kad gal neviršys turint omenyje skatinimo priemonės, galbūt neturėjo pasaulinės finansų krizės 2007 metais atsidačia, ta prasme, prognozuoti yra tikrai sudėtinga šitoje vietoje. Gal Petrai dar, gal Vyva, Petra Šablinskas, gal kažką pridėti, ar gal kągi leidžiu pačiam šiek tiek dar pakomentuoti. Ir patį klausimą, ar dar gal kelias mintis pasidalinti. Jeigu mane prijungs, tai tada būtų gerai. Na, girdim, tave girdimės. Tai labai gerai. Tai pagrindinė mano mintis vis tiek kolegos fundamentalią analizę. O iš techninės pusės va, tai atsakyti klausimą laiko prasme labai sudėtinga, kada atsistatys rinkos. Bet prado minti, kad finansų rinkos pirmos įėjo į nuosmukį, galima pratesti, kad finansų rinkos ir pirmos išeis iš... Ir vienas punktas, antras punktas, iš techninės analizės, žiūrint dabar, jeigu grindinį Amerikos indeksą S&P 500, tai šiuo metu jo laikymo lygis yra arčiau negu pasipriešinimo. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tikimybė, kad artimotarpių rinkos žymiai kris yra mažesnė negu tikimybė, kad ils iki 3000 punktų. Tai tikėtina rinkos atsistatys, nes yra labai didelis palaikymas iš centrinių bankų beprecedentis ir skatinimas turėtų bet kada, tas aišku niekas negali pasakyti.
laiko prasme. Mes gali turi būti, bet laiko prasme tai yra labai sunku nustatyti. Ačiū, Petri. Ar dar būtų klausimų? Ar dar turėsime klausimų? Kaip matau, jeigu niekas klausti nebenori, tai tuomet einame, norime visiems labai padėkoti. Priminsiu informaciją, kuri buvo pristatyta ir pranešimus spaudai pasidalinsime. Kas jūs gausite, tai labai dėkui visiems, kad dalyvavote mūsų spaudos konferencijoje. Taip ačiū visiems, labai gausus būti ir atrodo, kad ir tas mūsų formatas pasiteisino, tai jeigu galvosime ir apie ateitį, apie tokius pačius, tai ačiū visiems labai užlaikyti ir uždalyvauti iki kitų pasibendravimų.